Power Hit Radio pristato Rugpjūčio 22-ą Palangos šachmatinėje trečia ir lemtinga Power laidų vedėjų muzikinė dvikova. Mano Sauliau, džiaugsme šventas, kiek linksmybių tu žadi ir švelnaus mes tavo balso klausom su liepsna širdy. Sauliui teko nusiskusti plaukus, ramintai sukurti į garbinančias eiles. Koks bus finalinis rezultatas? Power Hit Radio muzikinė dvikova naujoje Palangos šachmatinėje Rugpjūčio 22-ą dieną kartu su Mark Robinson iš Didžiosios Britanijos.